Liepos 5-ąją Kelmės kultūros centro Juozo Liaudanskio dailės galerijoje Valerijos Kiškienės kūrybos darbų Valerijos Delmonai, mokslo daktarės Elenos Matulionienės ir Ievos Matulionytės autentiškų Delmonų rekonstrukcijos parodų atidarymo pradėtas folkloro festivalis ir Pajauga žali leipa. Šį festivalį jau ne vienerius metus organizuoja Kelmės kultūros centro direktoriaus pavaduotoja kultūriniai veiklai Angelė Jovaišaitė, o remia kultūros taryba ir Kelmės rajono savivaldybė. Pristatydama parodą Kelmės kultūros centro parodų ir tradicinio matų koordinatorė Eugenija Buividienė sakė, jog Delmonas mažosios Lietuvos moteriško tautinio kostiumo detalė, spalvotais siūlais ir karoliukais dekoruotas krepšelis, ryšimas ties juosmeniu. 2019 metais kraštą reprezentuojantis rankdarbis buvo įtrauktas į nacionalinio nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąvadą. Delmonų siuvinėjimo būdai ir apdaila parodo merginų ir moterų meistriškumą, o panaudotos medžiagos atspindi grožio sampratą, to meto madas. Visi rekonstruoti mokslų daktarės Elenos Matulionienės ir Ievos Matulionytės autentiški delmonai yra kilę iš Klaipėdos ir Šilutės rajono kaimų. Gaminant muziejines kopijas, buvo siekiama, kiek įmanoma tiksliau atkurti delmonų pirminę išvaizdą. Pristatydama Valerijos Kiškienės kūrybos darbų Valerijos Delmonai parodą, Kelmės kultūros centro parodų ir tradicinių matų koordinatorė Eugenija Buividienė sakė, jog tautodailininkė meno kūrėja nesiekia atkartoti originalių delmonų raštų, o juos kūrybiškai interpretuoja laisvai improvizuojant įvairiais liaudės meno žanrų ornamentais ir gamtos motyvais. Siuvinėti Valerijos Kiškienės delmonai neturi mažosios Lietuvos kraštui būdingų simbolių. Jų puošyba yra kūrėjos išmonė. Valerijos Kiškienės kurti delmonai nėra tautinio kostiumo detalė. Tai šio laikinio drabužio aksesuaras. Po parodų pristatymo Kelmės evangelikų liuteronų bažnyčios parkelyje atidengta Eugenijaus Arbušausko sukurta medžio skulptūra. Skulptūra ir jos idėja bei atsiradimo istorija į šventę atvykusiems papasakojo Kelmės kultūros centro direktorius Arnas Arlauskas. Skulptūroje baltų simboliais pažymėtos pagrindinės metų šventės. Tai tarsi kalendorius, primenantis senuosius iki krikščioniškuosius pagrindinių švenčių pavadinimus ir datas. Tautodailininkui Eugenijui Arbušauskui dėkojo Kelmės rajono mero pavaduotojas Egidijus Uksas, Kelmės miesto seniūnas Romas Atkočaitis. Skulptūros stogelį sukonstravo meistras Stalius Dailidė, restauratorius Mindaugas Dimšlys. Tradicinės armonikos melodijas skulptūros atidarimo metu griežė Kelmės miesto bendruomenės tradicinė kapela Armonikieriai, vadovaujama Justino Kasparo. Po skulptūros atidarimo Lietuvos nacionalinių kultūros centro tautinio kostiumo specialistės Danutės Keturakienės parengta 19 amžiaus tautinio kostiumo kolekcija Žemaitiško kostiumo sezoniškumas pristatė tautinio kostiumų specialistė Jurgita Stonkuvienė. Kostiumus demonstravo Kelmės kultūros centro folkloro ansamblio Judlė dalyviai ir Kelmės kultūros centro direktorius Arnas Arlauskas. Tautinis kostiumas paprastai priskiriamas mūsų atveju valstiečio aprangos grupei. Lietuvos gyventojų apranga atitinkamu metu skiriasi pagal dėvinčiųjų socialinį statusą gyvenseną. Tautinio kostiumų tyrinėtojai teigia, jog pagrindinės apdarų dalys 19-20 amžiuje visose 5 Lietuvos regionuose buvo beveik vienodos. Standartišką moterišką tautinį kostiumą sudaro lininiai marškiniai, drobinis pasijonis, vilnonis sijonas, plati lininė prijuostė ir liemenė, be kurios rodytis viešumoje buvo nepadoro. Į komplektą įeina ir galvos apdangalas, ypač būtinas ištekėjusiai moteriai. Ištekėjusios moterys ryšėjo kvadratinės įstrižai sulenktas skareles. Dažniausias ryšėjimo būdas – su būdingu virš kaktos surištų mazgu ir paliktais styroti kampeliais. Labiausiai paplitusios buvo namie austos lininės arba medvilninės languotos raudonai baltos skarelės. Pietų Žemaitijoje jas ryšėjo iki pat 19 amžiaus pabaigos. Kartais jų pakraščius apsiūdavo spalvotais vilnoniais skuteliais. Žemaičių moterys iš kitų regionų išsiskyrė pamėgimu ryšėti vienu metu kelias skareles, derinti keletą užrišimo būdų bei skirtingus naminius ir fabrikinius audinius. Netekėjusios žemaitės merginos puošdavo galvą rankėmis, o plaukus pindavo į kasas. Vyriškas komplektas marškiniai, kelnės,
O lemenė net nėra būtina. Privaloma yra sermėga, dabartinio vyriško švarko atitikmuo. Kaklaskari – tai jau ryškesnė puošmena. Auliniai batai bei fetrinė skrybėlė. Vėlyvesnio laikmečio kostiumas – surdutas. Tai viršutinis dvieilis per liemenį siauresnis vyrų drabužis ilgais skvernais, po kuriuo vilkima liemenė. Skrybėlė nusiemama labai retai ir puošiama rinktinėmis, pintomis, juostelėmis, plunksnomis, kadangi vyro kostiumas nėra spalvingas. Batų raišteliai, prilaikantys bato aulus, taip pat būdavo margi. Kelmės kultūros centro foje surengta ir pristatyta dizainerės Ingos Skripka, sukurtų etno rūbų instaliacija. Kaune gyvenanti Inga yra baigusi tapybos bakalauro Vilniaus dailės akademijoje. Jei nemažai teko dirbti su užsienio dizaineriais. Inga Skripka sako, jog kostiumų kūrybos pradžia prasidėjo 2014 metais iškeliavus į Berlyną studijuoti tarp disciplininių menų. Dizainerė ne kartą dalyvavo jaunųjų dizainerių konkurse Injekcija. Nusišypsojus laimiai, savo kūrybą kaip konkurso Injekcijos laureatė pristatė mados infekcijoje. Etno rūbų pristatyme instaliacijoje Inga Skripka sakė, jog instaliacija tai jos šeimos istorija, nes kolekcija pasakoja apie močiutes, kurios kilusios iš to paties krašto Aukštaitijoje. Kolekcija siūta iš Ingos močiutės Marcelės austų audinių. Diena užbaigta lietuvių folkroko grupės Atalyja koncertu su ugnies efektais. Atalyja lietuvių folkroko grupė, siekianti populiarinti archajinį lietuvių folklorą, senasias dainas priartinti prie šiuolaikinio klausytojų. Senųjų dainų melodijos praturtintos roko, džiazo, bliuzroko, metalo roko, indų muzikos elementais. Antroji folkloro festivalio ir Pajauga žalėliai padiena pasklido Kelmės dvaro erdvėje. Visus atvykusius į šventę pasitiko senųjų matų demonstravimas. Kelmiškiai akmentašys Valdas Banza. Lazdų meistras Mečislovas Ežerskis. Audėja Irena Arlauskienė. Juvelyrė Dovilė Norbutaitė. Tautodailininkė Regina Jovaišaitė. Medžio drožėjas Rimantas Paunksnis. Ir svečiai – audinių batų rekonstruktorė batsiuvė Dalia Grigonienė iš Kernavės. Taip pat iš Kernavės atvykusi vilnonių siūlų, nuspalvintų žolynais amatininkė Vasarė Ratkevičienė, keramikas Saulius Bobinas iš Kauno ne tik demonstravo savo amato ypatumus, bet ir pasakojo, kvietė išbandyti, susipažinti. Dvaro erdvėje surinkti tradiciniai lietuvių liaudės žaidimai ir pramogos vaikams. Koncertavo 10 folkloro ansamblių ir tradicinių kapelų iš Kelmės Radviliškio, Raseinių, Šilalės, Linkuvos. Žiūrovams savo dainas ir muziką dovanojo Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos Kelmės skyriaus folkloro ansamblis Ramočia, vadovai Valdas Rutkūnas ir Janina Samušienė. Linkuvos kultūros centro folkloro ansamblis Linkava, vadovai Ajelita Garalevičienė. Jungtinė Tauragės kultūros centro Norkaičių tradicinio matų centro folkloro ansamblio Saulėkalnis ir Šilalės rajono savivaldybės kultūros centro folkloro ansamblio Veringa tradicinė kapela vadovė Jolanta Kažukauskienė. Šilalės rajono savivaldybės kultūros centro tradicinė kapela Karšuva vadovas Vaclovas Rudys. Radviliškio kultūros centro folkloro ansamblis Aidija vadovas Donatas Tekvilevičius.
Raseinių rajono savivaldybės kultūros centro folkloro ansamblis Degulė, vadovė Asta Nikžentaitienė. Kelmės kultūros centro folkloro ansambliai Judlė, vadovė Angelė Jovaišaitė. Ir Taduje, vadovas Osvaldas Gerbenis. Kelmės miesto bendruomenės tradicinė kapela Armonikieriai, vadovas Justinas Kasparas. Raseinių rajono savivaldybės kultūros centro tradicinės instrumentinės muzikos ansamblis Dubysa, vadovas Dainius Maslauskas. Į folkloro festivalio programą įsipynė renginiai skirti valstybės dienai paminėti. Žiūrėjome Kelmės mažojo teatro spektaklį Mano žmonos vyro sugrįžimas. Režisierius Gediminas Trijonis. Liepos 6 valstybės dienos proga kelmiškius pasveikino Kelmės rajono savivaldybės mero pavaduotojas Egidijus Uksas, savivaldybės administracijos direktorius Stasys Jokubauskas, rajono tarybos narys, Lietuvos Respublikos Seimų nario Remigijaus Žemaitaičio patarėjas Kęstutis Bilius. Tradiciškai po sveikinimo kalbų apdovanoti mokinių konkursų metų abiturientas ir metų talentas laureatai. 6 švietimo įstaigos pateikė paraiškas, komisija jas peržiūrėjo ir atrinko nominantus. Kelmės rajono savivaldybės administracijos švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėja Justina Zaleckienė pristatė konkurso metų abiturientas nominantus. Tai Miglė Laurinavičiūtė, Kelmės Jono Graičiūno gimnazijos abiturientė. Miglė aktyviai dirbo Kelmės rajono moksleivių sąjungoje, priklausė nacionaliniai valdybai, savanoriavo, buvo muzikinės grupės Obertonas nariai. Geriausių metų abituriento apdovanojimas įteiktas dviems mokiniams. Tai Dinui Tverijonui, Tytuvėnų gimnazijos abiturientui. Dinas pasižymi lyderio savybėmis, aktyviai dalyvavo Nacionalinės mokinių akademijos veikloje, chemijos olimpiadų, skaitovų konkursų dalyvis. Geriausio metų abituriento apdovanojimas įteiktas ir Lukui Šiušiai, Šaukėnų Vlado Putvio Putvinskio gimnazijos abiturientui. Lukas aktyvus gimnazijos komiteto narys, organizuojantis įvairius renginius, gruojantis gitara ir pianinu. Metų talento konkurse pristatyti nominantai – Paulina Keitlin Razminaitė, Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos moksleiviai. Irmantas Buividas, Kražių Žygimanto Liauksmino gimnazijos moksleivis, Kristupas Lavickas, Šaukėnų Vlado Putvio Putvinskio gimnazijos mokinys, Rokas Miliauskas, Kelmės Aukuro pagrindinės mokyklos moksleivis, Lietuvos laisvų jungtinių vaikų U13 grupės pirmosios vietos nugalėtojas. Komisijos sprendimu jaunųjų metų talentu tapo Paulė Andriulytė, Tytuvėnų gimnazijos abiturientė. Kadangi Paulė renginyje nedalyvavo, apdovanojimus jai perduos Tytuvėnų gimnazijos direktorė Irma Stankuvienė. Po apdovanojimų pristatyta lietuvių tapytojo kraštiečio Zigmo Petravičiaus kūrybos darbų paroda, skirta dailininko 160-ųjų metų jubiliejui. Parodoje paveikslai iš Vytauto didžiojo karo ir Šiaulių aušros muziejų. Kelmės krašto muziejaus direktorė Danutė Žalpienė pristatydama parodą kalbėjo, jog dailininkas tapytojas Zigmas Petravičius realistinių peizažų portretų autorius. Dailininkas gimė 1862 metais Sirvidų dvare Kelmės rajone. Nors ir rašomos kitos dailininko gimimo vietos, bet kraštotyrininkas Jonas Vadeikis nurodė būtent Sirvidų dvarą. Zigmas Petravičius mokėsi Varšuvos dailės mokykloje, studijavo Peterburgo dailės akademijoje, tobulinosi Paryžiuje. Ankstyvoji Zigmo Petravičiaus kūryba glaudžiai susijusi su rusų realistų daile. Studijų Peterburgo dailės akademijoje laikotarpį jis artimai susipažino su kilnojamųjų dailės parodų draugijos dailininkų tapyba. Šie draugijos nariai buvo vadinami peredvižnikais. Peredvižnikai – Rusijos tapytojų draugija, neigusi akademizmą ir propagavusi realistiniais dailiais principus. 1905-aisiais Zigmas Petravičius Rusijoje eksponavo antikarinės tematikos paveikslą Mirties žygis, kurį caro valdžia konfiskavo. Vengdamas caro valdžiaus persekiojimų, dailininkas gyveno Palestinoje, Egipte ir emigracijoje praleido 6 metus. 20 metais jis grįžo Lietuvą.
Nuo 1936 gyveno Kaune, dirbo dailininku Vytauto didžiojo karo muziejuje. Kūrybinį dailininko palikimą sudaro per 1000 tapybos darbų, peizažai, portretai, buitinės ir istorinės kompozicijos. Menotyrininkai ir istorikai sako, jog tarp Zigmo Petravičiaus įdomiausių ir realistiškiausių paveikslų kunigas Antanas Mackevičius laimina sukilėlius ir šventina jų vėliavas, kuriame užfiksuotas buvęs Paberžės klebonas. 1863 m. sukilimo vadas Antanas Mackevičius kartu su sukilėlis. Vienas iš mažiau žinomų faktų, dailininko tėvas Karolis Petravičius buvo 1863 m. sukilimo dalyvis. Kelmiškiai Zigmo Petravičiaus paveikslą žiūri Kelmės parapijinėje bažnyčioje. Dešiniojo altoriaus Švento Jurgio paveikslas tapytas dailininko Zigmo Petravičiaus. Minint valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną 21 valandą kartu su visais pasaulio lietuviais sugiedotas Lietuvos valstybės himnas. Diena užbaigta folkroko metalo grupės Ūkanuose gyvo garso koncertu. Folkroko metalo grupė Ūkanuose susibūrė 2012 metais Vilniuje. Grupė derina šiuolaikinę instrumentiką su senuoju folkloru. Grupės nariai sako, jog dainuojame tik lietuviškai ir tiek savo gyvenimuose, tiek kūryboje puoselėjame pagarbą gamtai, protėvių palikimui ir kultūrai.